Sveiki visi. Labai noriu pakalbėti apie įdomią temą, kaip tikslai. Nes mes dažnai susidurėm su nežinojimu, kaipgi kas yra svarbiau. Vienis kalba apie tai, kad svarbu didžiulis tikslas, tas mūsų pagrindinis tikslas, tie didingi tikslai. Kiti sako, kad, galbūt nesakyčiau sako, bet yra tokia nuomonė, kad svarbu maži. Pirmiausia, reikėtų išsiaiškinti, kas yra maži, kas yra didelis. Aš nekalbėsiu apie tą dalyką, kad savime aišku, kad mes pasiekėm didelius tikslus tik tada, kada mes praeinam mažiukus. Aš noriu ne apie tai. Taip pat aš nekalbu apie tai, kad iš mažų tiksliukų, kaip mozaika, susideda visas paveikslas. Tai irgi ne ta tema. Aš noriu pasakyti paprastą pavyzdį. Paklauskite save, ir aš taip sakiau savo paskaitose žmonėm, kad visi jūs žinote, kas vairuoja automobilį, kurioje kišenėje kas jūs guli raktas. Rankinukė, dešiniai, kairiai, žinote. Taip pat žinote, kiek yra kuro automobilį. Na, ketvirtis bako pusė. Bet 1% iš jūsų tik žinos, maksimum 1%. Kiek šiuo metu yra padangų, padangose oro slėgis koks? Jūs nežinosite. O va čia ir yra tas smulkmenas, per kurią jūs nenuvažiuosite niekur. Todėl reikia žiūrėti ir suprasti, kad svarbiau yra mažesni tikslai negu dideli. Todėl paaiškinsiu, kodėl. Didelį tikslą, kaip būti laimingu, sveiku, būti geru vyru, būti geru darbuotoju ar žmogumi, mes žinome, nes tai yra didingi tikslai. Ir juos dabar rašyti kiekvieną dieną su ant sienos, tai yra laiko švaistimas, mano nuomonė. Taigi, daug svarbiau yra tie tikslai, kurie mums atrodo nesvarbus ir maži. Bet jie yra labai svarbus, dėl kad mes juos galime nekreipti dėmesio. Mes sakome, tai man svarbu būti sveikam ir aš rašau, kad aš sveikas, bet aš nemažinu kokią nors suvartotą cukraus kiekvieną dieną kiekio. Nemažinu alkoholio. Nepradedu mažiau rūkyti su kiekvieną dieną. O tai yra smulkmenos, kurios susidaro tą didingą tikslą mūsų puikią savijautą mūsų kūno ir sveikatos. Taigi noriu pasakyti taip pat, kad visada yra svarbu turėti didelį tikslą. Didelį tikslą, link kurio mes einame. Žmonės sako, tai yra, gali būti, nereikia, tai globalu ar kažką. Būtent ir reikia turėti tą globalų didelį tikslą. O dabar pasakysiu, kas vyksta, kai jūs neturite. Mes visi gyvename, taip išėjame, kad mes gyvename, pasiekdami vis kažkokią tai tikslą, realizuodami save kažkokioje veikloje. Šiandien išmokime vieną pamoką, rytoj kitą. Šiais metais baigim vieną, tarkim, klasę, kitais metais dar kitą. Viskas ok. Bet kai mes neturime didingo tikslo, link kurio mes einame ir Dievas visatą koreguoja mūsų kelią, mes gyvename taip. Baigti mokyklą, paskui universitetą, įsidarbinti, atlikti praktiką, susitokti. Da. Ir pas mūsų gyvenimas, va taip vaikštume, mes taip švaistume savo laiką. O įsivaizduokite, jeigu mes žinotume, kur einame. Visi šitie tikslai susidėliotų geriausiu mūsų būdu į vieną tiesią liniją. Ir mes savo to tikslo, kuris yra mūsų realizacija, mūsų savijauta, savijauta, laimė, šeima ir taip toliau, būtų ateitų į mūsų gyvenimą daug greičiau, kai mes žinotume, kur mes einam. Todėl atkaip dėmesį galite ir tai, kad visi didingi žmonės jie visada žinoja, kur eina. Ieškokite savyje globalaus tikslo, to didingo tikslo, kuris jūs ves. Ir tada visata visą koreguos jūsų gyvenimą taip, kad jūs tą tikslą pasiektumėt kuo greičiausiu būdu. Nebijokite jo keisti. Tai nėra dogma. Nebūti fanatikais. Viskas kintama. Ir jūsų tikslas po 5 metų gali pasikeisti. Galbūt dabar tikslas jūsų išgelbėti pasaulį, o po 5 metų išeiti pensiją ir auginti šunis. Taigi, siekite didingų tikslų, nebijokite, stengitės pamatyti ir gyventi visus reikalingus gyvenimo etapus. Ačiū ir iki. Kaip išmokti? Norite išmokti paprastą metodą, kaip patikrinti, ko nori širdis jūsų? Ja? Paimat 5 stykių. Tokie sunkesni, ja? Ir metat tavo, pavyzdžiui, užbūrį. Pas tai, kadangi 3, tai nežinau, breumas nebent. Bet tarkim. Ten tas arkliukas ir ten jo 5 litai. Ir jūs metat į orą. Tai neįspręs jūsų tą situaciją. Bet kol nukris, tai jau žinosi, kokią pusę nukris nuo jų. Tai jau žinosi, širdys sakys, tik arkliukas tik nukrinta. Nes jau tu žinai. Nes tu jau žinai, kas bus. Pakėmės. Labas visiems, sveiki.
Su jumis Alliansium tobulėjimo ekosistema ir čia aš, jos ambasadorius Astijus. Tokia neįlinė mūsų live pradžia. Matėme istorinius kadrus iš Jevgenijaus Černyš mokymų pradžios, visos pradžios, nuo ko prasidėjo visa kūryba iš mokykla, kaip gimė kiti projektai. Labai įdomu, reti kadrai, tik nebejoju, kad jų rasite kur nors, tai pasidaliname su jumis, norėjom parodyti, koks buvo Jevgenijus anksčiau, kaip atrodė, ką kalbėjo, tai manau tikrai labai įdomu. Tai labas vakaras dar kartą, kas mus matote, labas Ala. Labas vakaras, draugai, labas vakaras, Astijus. Taip, šitie kadrai, šitie video susiję būtent su tema, kurią šiandien mes ir paskelbėm. Metai į pabaigą, bet yra ne tik pabaigos metai, bet yra pasisekimai, kurie jau yra padaryti. Ir Jevgenijus ėjo link šitų tikslų, svajonių kažkokiu tai įgyvendinimo jau ne vienerius metus. Ir šiandien mes turėsim su jumis labai įdomų pokalbį, labai įdomią diskusiją, būtent apie jo kelią ir ne tik. Todėl atsisėskis patogiai ir pagalvokit, kokius klausimus jūs galėtumėte užduoti Jevgenijum tam, kad kažkas tai pasikeistų jūsų gyvenime. Todėl, kad jis tikrai žino, tai yra žmogus su patirtim, yra žmogus praktikas ir tikrai gali patarti jums įvairiuose gyvenimo sferose. Tad nesikuklinkit, o pagalvokit klausimus ir mes pasistengsime į visus tos klausimus atsakyti. Šiandien laivas bus biški kitoks. Neįprasta, mes pasiruošėme su jumis pabendrauti daugiau negu valandą. Todėl galvoju, kad spėsim visiems jums atsakyti. Taip, o pačiai pradžiai prašau visus pasidalinkit transliaciją, uždėkit laiką, kažkokią kitą emociją. Leiskit pamatyti tai daugiau žmonių. Labai norėsiu jums, kad ateitumėt, kad pasidalintumėt, kas esat baigę mokymus pas Jevgenijų, kas esat Alliansium nariai. Kas galbūt gyvam susitikime buvo, gal kažkas stovykloj buvo, tai visi esat labai laukiami, norim jūs visus pamatyti, šiandien pajausti, palikit savo atsiliepimą, komentarą, gal kažkokį gerą žodį norit perduoti savo mokytojui, guru ir jis netrukus prisijungs prie mūsų ir pradėsime šitą įdomų vakarą. Tai ką mes čia norime šiandien padaryti, tai mes norime pabandyti Jevgenijaus paklausti, kaipgi jam pasisekė visas šitas projektas, koks buvo tas kelias, kiek jis buvo dobėtas, kas neišėjo, kas išėjo, ar viskas gavosi, ar taip ir buvo planuota viskas. Žodžiu, visi tie klausimai, kaip jisai pasiekė tai, ką turi šiandien, kodėl jis eina tuo keliu ir kaip tai gali padėti kiekvienam iš mūsų. Tai va tokia tema, būkite aktyvus, rašykit klausimus ir kaip Ala sakė, pabandysim juos visus atsakyti. Taip, draugai, gerai, gerai pasakė Astijus, norėtumėm pamatyti, kas iš jūsų praėjo iš mokyklo, kas esat Alliansium nariai, kas baigia kažkokios tai ABC Jevgenijaus mokymus, galbūt dalyvavot stovyklose, galbūt kažkokiuose renginiuose. Tiesiog parašykit, mums tikrai bus įdomu, tai sužinoti vat, palaipsniui, kokia ta istorija buvo. Todėl, kad jau kalbėsim apie 10 metų patirties, 10 metų nemažiausiai, ir tų projektų buvo, ir sėkmingų projektų, ir todėl parašykit mums. Galbūt jūs dar niekur nebuvo, ne vienam projekte nebuvot, bet stebit Jevgenijų, galbūt, nežinau, 5, 8 metus, 10 metų. Parašykit,
Ir mes tikrai pamatysim, ant kiek didelė yra jo auditorija ir ant kiek daug žmonių yra paliesta jo žiniomis, jo mokymais. Tadgi aktyviai dalyvaukit. Evgenijui bus labai malonu pamatyti, kasgi susirinko į šitą laivą. Taip, tai būkite aktyvus. Kaip visada galite padėti ir kitiems, todėl kad nėra kvailų kažkokių klausimų ar supratimų. Kiekvieną, kažkas galbūt klauso, dar nedrįsta kažko paklausti, bet susidomėjo, galbūt yra tam keli, kuriame jūs anksčiau buvot, jūs šiandien jau esat drąsesni, tai prašau jūsų pasidalinkit, parašykit klausimus, nejaugi nesmalsu sužinoti, kaipgi viskas vyko. Man tai labai smalsu, už tai mes Evgenijų čia ir prikalbinom pasidalinti savo tikriausiai dešimtmečio jau planais ir siekiais ir rezultatais. Tai labas Evgenijų. Labas draugai. Labas Evgenijų. Labai daug apie tave kalbėjom. Man nekaitavosi. Jis kaltininkas viso šito susitikimo. Vis dėlto esi tu. Suratu. Gerai. Taip, nebūtų tavęs, nebūtų mūsų šiandien. Kaip ir baliuką, kaltininkas. Nu, gerąją prasme. Gerąją to žodžio prasme. Nes tai balės irgi gera prasme. O ko ne baliavot? Švenčiam, o ką? Šventės reikia švęst. Taip, tikrai reikia švęst. Ir šventės, ir laimėjimus. Pralaimėjimų nereikia švęsti ir koks blogas gyvenimas tai reikia švęsti. Taigi labas draugai, labas Astijau, Ala, kur mūsų Daiva, nėra jos, negalėjo prisijungti. Tai tokį palydėsim naujus metus, senus metus, toks paskutinis laivas ir tokia įdomi labai tiemą sugalvojom. Iš tikrųjų, man pakankamai sudėtinga ten leistis kažkokia praeitį, nors aš dažnai prisimenu ją be abejo, bet įdomu iš tikrųjų. Kitais metais bus dešimtmetis, kaip jau, sakykime, oficialiai pradeda tokia veikla, kad va, dalintis patarimais, tai jau, sakykime, YouTube'as pas mane 12 metais atsirado. Matėt jo keletą video iš 14-13 metų, labai įdomi. Pažiūrėti save, nu, taip, pasinai kažkiek, bet papartingiai, tapai realistų, labai įdomi. Tai pažiūrėsim, draugai, kur galima, kur nuves mūsų šitas laivas, nes jis yra toks be kažkokio tikslo plano, tiesiog pažiūrėsim, Astijus, Sala padės, galbūt jūs užduosit kokį klausimą. Žiūrėkit, sužaidėm tokį žaidimą, aš čia vėl perėmiau, ne, kažkaip pažaidėm tokį žaidimą. Deja, mano Facebook'e nepavyko paleisti laivą, ten kažką padariau, ne taip ištriniau, tai va, tik mato per Orensium Facebook'o ir YouTube'o. Bet, nu, okei, čia bus įskelta ir YouTube'o mano, tai visgi parašykite. Metus, nu, 4 skaičius. Nu, kada jūs mane pažįstat? Bus labai įdomu. A, atsakinėjai, matyt, Astijus ar Balas uždavė klausimą, ne? Taip, aš klausiau, ką žmonės yra baigę, kaip pažįsta, praprašym, kad sukurti tą aplinką truputėlį, kad jaustusi, jog čia yra žmonių, kurie tave seka. Tai va, Inga rašo, kad stebino pat pradžios visus tos 10 metų, daug gerų pokyčių vyko mokymų dėka. Pakeitė veiklą ir vyrą, ir gyvenamą vietą. Va taip. Inga šaunolė. Nesustok. Būt laiminga ir realizuot save. Taip, pona rašo, narė praėjo emocijų, bet savyklos nepraleidžia mentoriaus dienų, jai tai daug reiškia. Labas, ona, smagu. Šarūnė rašo, baigė savykdos ABC 2018, Evgenijus iki šiol geriausias mokytojas. Super, šaunu. Iš tikrųjų, žinot, kodėl aš klausinį ir mes klausinėjom, ne, kad jūs pasisakytumėt, nes mato daugumą iš jūsų, mes norėtume pažinti visus. Kas žiūri, kas praėjo mokymus, ne, jeigu aš 10 metų tai darau, tai tikrai ir tos testinius mokymus praėjo tikrai tūkstančiai žmonių. Deja, aš daugelis nematęs. Jūs mane matėt, pažįstat, aš jūsų net. Ir visada įdomu susipažinti, visada įdomu sutikti jūsų įvairiuose pasaulio vietose. Vieną kartą buvo, kad aš grįžinėjau, iš kažkur atskridau ir muitinė rodau pasą.
reiškia, smutininkas sako, o, sveiki, Evgenijau grįžę, reiškia, irgi žiūri, reiškia, žiūri ar YouTube, ar kažkur tiesiog, ten, kur tikrino dokumentus. Tai visada smagu sutikti, pasisveikinti, labai įdomu. Astiu? Taip, kas pas mus seniausias? Taip, tai seniausias rašo Marius nuo 2006, nežinau, ar taip senai gali būti. Gal kažkur asmeniškai pažįsta. Gal. Kitas Marius rašo 2018, Ramūnas 2017. Indrė sako, jog ką jis palietė mano gyvenime, o jis tikrai palietė. Senai ieškau savęs ir vis atsimušusi į sieną, pasakius perkeltinę prasme. Bet tu, Evgenijau, stiprus. Gerai, stengiamės. Taip, Diana 2020. Nijolė 2014 metai, su Aliansium nuo 2018 metų. Nepertraukiamas procesas būti savykdai. Klausia, kuo Evgenijus nepatenkintas šiai dienai. O iškart, Nijolė visada iškart klausim. Gerai. Gerai, galim, kol kiti draugai jo parašykite, įdomu, kas bus, žiūrėkit, padavanojams, 2006 metų negaliu, gal mane tiesiog pažįsta, bet iš tikrųjų aš tik tai nuo 12 metų, nes aš tada rasikraušiu Vilnių, ir tada viskas pasikeitė, ne, kai pradėjau šią veiklą vykdyti. Tai realiai, kas nuo 12 pažįsta, tas seniausias, su galim sugalvoti kokią nors dovaną. Kokios dovanos norėtumėt parašykit, kas seniausia pažįsta, tik nemelokit, šitą įsiaiškinsim. Ko nepatenkintas? Nu, nežinau, labai toks, man turbūt toks netinkamas užduot klausimą, nes aš, matot, nemastau taip kažkaip kažkokiais dalykais. Be abejo, gali vertinti, nu, kad viskas, viskom nepatenkintas, bet jeigu taip, turbūt greičiu nepatenkintas, kur sunku nusakyti kame, pasakyčiau, kad norėčiau būti kažkoks greitesnis, ne dažniausiai, ne, kaip tik aš kažkaip skubu, lėkiu, taip, nu, tas pasaulis taip reaguoja mane. Turbūt nepatenkintas gal įvykių, pačių įvykių greičių, pačių rezultatų, tikslų pasiekimo, kažkokių veiksmų ir turbūt dar ko čia dar gali būti. Dar esu nepatenkintas, kad aš nesuprantu 100% teisingai, ar aš tikrai tą darau, nu, sakykime, ką reikia. Nors, taip žiūrint į plačiau, kaip tik nebejojantį žmogus savo veiksmais ir yra, nu, šiek tiek nesveikas. Ne, nu, kaip tai atrodo, kaip tai dabar. Tiek miliardų įvairių situacijų, įvykių įtakoja mūsų gyvenimą. Aš jau pas tai labai garsiai, žinau, labai girdysiu. Tai tiek įvykių, kad būti tikrų, kad tau ten pavyks, ar ką tikėti ir daryti, ok, bet va taip jau būti tikrų, kad man čia tikrai, tai kažkiek nu, nelabai sveika yra. Todėl čia toks keistas dirinys. Iš dalies aš abejoju, kad tai pavyks, ir aš nesu kažkoks toks absoliučiai tikintis, kad man čia aš be klaidų viską darau, bet mane aš nepatenkintas su to, man kiek aš suprantu, kad tą, ką darau, tą reikia daryti. Tokia samoninga abejonė. Ir aš nepatenkintas ją. Nenorėčiau būti fanatiku, bet jaučiu, kad tikrai galiu būti kitam visiškai lygyje suvokime, kad darau tą, ką reikia daryti. O ten, sakykime, dabar jaučiuosi gal kokie pagal save, gal po metų bus kitaip. Nu, kokie gal 8%, 20, gal 15% man trūksta iki to, kad aš suprašiu. Tai, kas man svarbu, be abejo, visko aš nežinau, kaip išvirti ten kiaušinį, kiek reikia minučių, ne, laikyti, kad jis būtų minkštas. Nežinau, mane tai nejaudina. Tai, kur mane jaudina. Nu, Nijolė, va tai. Astiu? Hala? Kas pas mus seniausias? Nu, bet seniausia mane pažįsta. Taip, man atsako, nuo 2014. Gerai, jau gerai. Kas dar? Audrius, 18. Ilona sako, norėčiau padėkoti komandai ir Evgenijui iš projektą, yra narė, progresas akivaizdus, sveikina Mona. Inga sako, kad matė bardakę. Gerai, tai reikėjo prieiti. Arvidas, nuo 2015, 20.
Tai 14 seniausia, kol kas. Kol kas 14. 13 nebuvo, niek, pas niek, man atrodo, tik Nijolė buvo, ne kažkaip, ar ne, ar irgi. 14 irgi buvo. Ok, davai, draugai, per laivą pažiūrėsim, gal kažkas atsiras. O tada tiek seniausiam kažką sugalvoti ir padavanoti. Parašykit, ko norit. Jeigu jūs, žiūrėkite, dabar visi galit, nu, visi negalit, bet 14 metų bent jau galit parašyti, ko norėtume dovanų. Kas būtų fainai, kad pas jūsų būsime tokie 3 seni šalčiai ir vienas, nu, 2 seni šalčiai ir vienas negulė. Taip, nu, stebi tave nuo 18 kursų praėjus. Dėkoja. Nijolė tik tai šiemet atrado, tačiau įsigijo narystę, turi visas knygas, praėjo keletą kursų, dėkoja. 2015 metai, 2014 metai. Nu, Ener, taip, 14 gerai, švūnu, fainai. Taip, tai gerai, visgi 14 kol kas. Tai gerai, tai rašykite, kas 14, rašykite, ką norėtume davanų, ką galima, nežinau, būtų smagu gauti nuo mūsų naujų metų progą. Visai gerai sugalvojuočiu, ne? Visai būtų įdomu. Ok, kokias pas mūsų tėmos, ką mes norėjom pažiūrėti, dešimtmetis, man kiek man leistis, ne? Nežinau, gal pradėdame nuo pradžio, ne, iš tikrųjų, kas pastumėjo, kaip kažką tokio pasakyti, ko jūs nežinot, nes aš labai atviras ir per laivus, ir YouTube, ir ypatingai atviras per vidinę, kai mes valensiume, ne, ekosistemą, tai irgi bus tokia savykdus ekosistema, kurie bus jau 4 metai, tai aš atviras, tai dabar kažką tokio, nu nežinau. Iš tikrųjų, bet net galvoju, kas būtų, dėl ko visą tą pradėjau, ką pradėjau, ne? Nežinau, kažkaip matyti yra, mes kažkaip, nu, gal psichologai, čia psichiatrai, gal įsigilintų ir sakytų, čia kokios nors traumos ir taip toliau, nežinau. Aš manau, su traumom, to tokiom reikia dirbti, jeigu jos tikrai žalojančios, arba mums trukdo gyventi, jeigu jos mums, gal nežinau, padeda gyventi, arba padeda būti geresnės žmonėmis, tai tokia čia trauma, ne? Tiesiog taip tavęs formavo gyvenimas. Ir taip pat ir Rastijus, ir Alai, ir galbūt daug iš jūsų irgi taip pat. Jums patinka padėti žmonėms. Patinka. Tai yra padėti, ne versijos kažkokiais būti, ne ten stoti partiją, ar ten keisti jų gyvenimą, sakykime. Bet jums nu, norisi jiems padėti. Visi, kas auga ir progresuoja kaip asmenybė, padeda vis daugiau žmonių. Kas tai yra? Nesvarbu, jūs dirbat darbą, jūs turit verslą, jūs pardavinėjat, jūs gaminat kavą ar duodat gerą žmogų, tai irgi yra paties žmogų. Mano atveju tai buvo žinios. Kodėl? Nu, nežinau kodėl, nes mano gyvenimą jos pakeitė. Mokymasis, savygda pakeitė mano gyvenimą. Ir tas gyvenimas pradėjo eiti į tą pusę, kad aš pradėjau jį kontroliuoti, valdyti. Mane tai labai šokiravo. Ir kažkokiu momentu net man pasirodė, kad aš visą galis ir viską galiu pasiekti, viską galiu padaryti. Vienu momentu turėjau net ten 10 projektų, 5 įmonės ir taip toliau, ir atrodė, kad viską gali. Ir gali. Ir darai. Ir viskas gaunasi taip. Iš tikrųjų, dėka žinių. Aišku, dažnai darai tą, kad patyrinėti. Ne, patyrinėti kaip ir dabar, paskutinius va, ten 2 metus aš vystau startuolį, kurie aš visiškai man prieštraujo mano, nežinau, psichikai, mano gyvenimo patirčiai, tai yra, sakykime, tam, kalbėti su investuotojais, prašyti pinigų, aš tai taip suprantu, ne, prašyti pinigų, mąstyti kažkaip globaliau, nebijoti tos pinigus, sakykime, gavęs, išleisti tiesiog. Aš iš kito pasaulio atėjau, kur niekas nieko nedavė, niekas nieko nepadavinojo ir tu negalėtų ten nei prarasti jų, nei dar kaip nors. Nu, sakykime, ne taip specialiai, ne tai, kad praras, bet, nu, vadinama, deginti. Investuoti, plėtrai, nestresuoti dėl klaidų. Tai irgi, ir iš tikrųjų, tai irgi gaunasi ir mane tai tarsis kartais net iš tikrųjų gazdina, kad mes galime viską. Ir viskam yra žinių ir atsakymų. Ačiū Dievui, kad dabar aš jau ne vienas toks, nu, kuris va taip šneka. Nes buvo labai daug prieštaravimų, nuo ten, kad ten pas kiekvieną savo karmą, ten kelias ir neįmano pakeisti, viskas įmanoma, tiesiog reikalauja skirtingų pastangų. Kažkas, kas mes kokiame suformuoti, tas va, talentas, tai yra kas lengvai gaunasi, ne? O kas sunkiai gaunasi, tai ne mūsų talentas, mes taip nesuformuoti ir mums sunku tai daryti. Ir todėl mums reikia daugiau pastangų. Dėl to žmonės sako, a, nu, tai man tai neskirta. Ne, tiesiog reikia tau daug stipriau stengtis.
Gerai, jeigu jūs suformuoti taip, kad nu, tie paprasti gyvenimiški dalykai, kurį jūs norite, kuris džiugina, jums lengvai gaunasi, bet yra žmonių, kurie paprasti gyvenimiški dalykai nesigauna lengvai. Santykiai, verslas, pinigai, sveikata nesigauna, nepavyksta lengvai. Toliau, kad nu, to tokie yra, o taip yra. Ir va čia reikia mokymų ir žinių. Ir jeigu jūs nepatenkite savo gyvenimo rezultatus, reikia lavinti, mokintis. Nu, reiškia, čia visas spektras, iš ko, kur, ko klausyti, visi viens kito geresni, kažkas su medaliais, kažkas su diplomais, kažkas ten, dar ką nors ir taip toliau. Ir va čia, aišku, problema. Nu, pasirinkimo problema. Taigi, todėl man nežinau, aš bandžiau dalintis, o dar parodys gal kokiu nors video, draugai, turime mes kokiu video nesenu, kokiu nors mes, aš nuėjau YouTube'o savo, atsidariau pačius seniausius video, kai kurie iš vis labai tokie linksmi ir baisus, tai net nenorėčiau rodyti, yra ir ten labai pirmi tokie, bet kažkiek parinkom, tai vat galim irgi parodyti kokią nors seną, galbūt bus tokia ir motivacija, kad palygintumėt, koks aš dabar esu ir koks aš buvau anksčiau. Neblogesnis, bet nu, tikrai akivaizdu, kad negalėčiau turėti dabar toks, kas buvau anksčiau, o ten 13 metai, 12, ja, kai pradėjau rašinėti YouTube, negalėčiau turėti tai, ką turiu, sugebėti tai, ką sugebu, nu ir taip toliau, taip toliau. Astiu, gal parodysim kokiu? Gerai, aš kaip tik va tokį video įvedė į tą asmenio tobulėjimo svarbą, tai kaip tik turim tokį video. Kodėl svarbu yra mokytis, kodėl svarbu yra savijugda, kodėl iš jis atsirado, vat, ką tu pasakai, tas testinumas, kodėl reikalingas. Tai tu būtent apie tai kalbi daug metų atgal ir visiems siūlau pasigarsinti, nes įrašas toks pilokas, garsas ne pats geriausias, nu, buvo kaip buvo. Kaip dabar, Astio, sekundę, ne, dabar HD ten, jo, ten 4K. Tada buvo kas ten, 720 pikselių, viskas. Ir ant kiek viskas išaugo, ne, čia praėjo tiek, iš tikrųjų, wow, labai įdomu. Ir man žinai, kaip yra dar draugai, irgi sakysiu, pas mane toksai adekvatiai tokia baime, kai aš pažiūriu senos video, gal nusišnekėjau, pažiūriu, nu ne, nu kažkaip viskas taip pat. Reiškia, labai gerai, kai tiesos galioja, reiškia, nereikia bijoti, kad jūs, kad ateis tos naujos žinios tokios, kur dabar neveiks senos. Tiesos vienodos. Technologiškai reikės naujo. Ten įvairiai būdas, gyvenimas, žmonių norai taip, bet žmogus laimė, gyvenimo suvokimas, jis visada toks pat. Todėl tie visi filosofai, mystikai, rašytojai, ne, kur ten prieš tūkstančius metų rašė knygas, traktatus, jie teisūs. Tiesiog jų sunku interpretuoti šio laikiškam gyvenime. Man atrodo, aš pakankamai sugebu interpretuoti tas amžinas žinias į šio laikišką gyvenimą. Man atrodo, man pavyksta. Tai žiūrim, Astiu? Žiūrim. Važiuojam. Kaip iš savęs išgyvendinti tokį pasitenkinimą savimi, savo darbų, kurį padarėjai? Kaip tas laiko tarpas atrodo per daug ilgas ir tu sustoji? Kaip tai sutrumpinti? Sako, reikia džiaugti savo rezultatais. Gerai, bet tada tas atrodo pasitenkinimas savimi, sėdi laimingas. Ai, kad... Kaip siekti daugiau? Kaip siekti daugiau? Tada neužmirti ant laukų. Kaip neprisirišti prie to, ką jau padarėjai. Kad atsitikti, kad čia turiu, tak man gana, kaip būna, jau, kad man yra gerai. Labai geras klausimas, kaip man, gal kas man atsakys. Aš taip supratau, kad tarkim, man yra pakankamai gerai. Ir aš nenoriu siekti toliau, tarkim, nes nu tingiu tam, kažkur gal pasiesiu, gal ne, man gerai kaip yra. Bet aš kaip pasidaro nebegerai. Nu, atsakyti. Man labai jau prieš laiko tarpas praeina, kaip toliau tobulėti, kad toliau suvoki, kad tau vis dėlto... Kad tikslų, nu, turi tikslą, jį pasiekė, gerai, patenkintas, sėdi laimingas, bet paskui norisi aukščių tikslų ir tada... O kada tu pradėti vėl sėti? Tas ilgo laikas tarpas, okei, tarpą eliminuojam, kada? Nu, šiaip čia atsakė. Nu, suprasit, kodėl reikia būti vis laikai. Kada tai atsitinka, kad tu pradėti vėl sėti? Tikslas didesnis pasirinkti. Kai vėl blogai. Žinot, ką aš sakau savo paskaitos atėjimui, pavyzdžiui, sėdė kokią nors nusiminį ir sakau, nu ką, dar per problemas mokinimas. Suprantu, kai mes mokinimas, per problemas. Aš buvau tai pasakęs. Tai liečia ir darbą. Mes sakom, o kas man spręstų? O man viskas gerai, sveikas geras. O kai susirsiu, tai spręsiu. Mes turime palaikyti
Nes žinot, kaip vienas verslas. Vien palaikymo neužtenka. Reikia pastoviai kiekvieną dieną daryti kažką dėl jo vystymos. Dėl savęs savijugdos. Mesgi viską susirašėm. Jo, savijugda. Nes tu žinot dabar, tai ką aš sustojau, tai ką, pirmoji klasė ten ir sėdžia, arba antroji, koks skirtumas. Tai va tai yra esmė, reikia suprasti, kad jeigu aš nelaiminsiu savęs, neskatinsiu save kažką daryti ieškoti, ne per įtampą, ne per prievartą, tiesiog suprasdamas dėsnius, man ateis sunkus momentas. Tai neišvengiama. Žinot kodėl? Tu kad vienintelė žmogaus paskirtis realizuoti save. Mes nenorime to priimti. Žinot, kodėl nenorime? Žmogus nori mėgautis. Jis nori, kad būtų smagu, fainai, valgyti, tinginiauti. Ten tarkim jo, ten kai gerti kokių buvo. Man atrodo, kad tu, pavyzdžiui, tu pilnai save realizuoti. Nu, toksai jausmas, kad padarėjai, o. Žiūrėk. Medžiui, reikia pasakyti medžiui. Medžiui pasakyk, kad jis realizavo. Tai gal nebeaugo daugiau. Ne, nu, bet tiesiog pat ateina toks kaip pasakyk. Aš suprantu. Tai va tai yra esmė. Nu, tai va, tai kaip išsiaiškinti, kad tai yra kūlyje. Per protą. Kol kas per protą. Bet tu per prievartą turi save išvesti iš viso to. Kur dabar vėl? Nu, jeigu už vaikų man nėra gerai dabar. Aš pasiešti, aš nenoriu eiti nieko daugiau toliau. Nu, ką man irgi gerai gulėti patvaryti. Bet jeigu aš protų suvokiu, kad man, pavyzdžiui, rytoj bus blogai, bet aš tada čia įsimogu, turiu eiti į priekį. Taip. O ką daryti? Čia, aš žinau, matai kaip yra, kol tai yra prievartas, tai yra prievartas, kažkas tai tam žiūksmų, nes tu rasi savo nišą, savo gyvenime, susidėliosi viską taip, kad tu dirbtum 4 valandos, gautum kaip už 1000 valandų ir sakysiu, aš nenoriu sustoti. Tai yra taip nuostabu, ką aš darau, tai yra esmė, jūs turite tai ieškoti. Tai yra per savybę ir kilstas nuo. Taip, be abejo, nes tai yra esmė, kad būtinai turim daryti, nes mes nenorim priimti. Taip, mastelį saugo, tu sakai, man niekada negana. Viskas paprasta. O mes būna nusiraminam, kodėl? Sakau, kad yra žmogus. O čia yra mokykla. Čia, va, žinok, va čia geras labai klausimas. Dėl to, kad niekas žmonėm neaiškina mokyklų, kad yra tikslas realizuoti save. Ir sako, nu klausyk, nu ten susitvarkysi, gausi darbus, sukursi šeimą ir galėsi mėgautis. Galėsi vinginiauti, o pensijų geriau sulaukti. Ir iš viską kaifuosi. Toks tikslas pas mus. A paskui numirsi, tai iš viskas palaimės. Rojus. Mums tai meluoja, tai mes aišku tai priėmam. Tai kad meluoti čia, žinot, ne esmė, bet mes priimam tai kaip tiesą, taip nėra. Mes kaip medis, medis negali sutvarkauti. Pasakykit jam, kaip jis realizavo save. Negali, tai per žmogus. Todėl visata, Dievas, kas nori, siunčia mus pamokas. Problemas mes vadinam kovos problemas, žinot, bet realiai siunčia išbandymus tam, kad sakytume, klausyti, kodėl, kodėl aš tokia vieta, iš darbo. Op santykiai, kažkas sveikatai, kažkas tas, pinigų nėra, stygius ir mums tas jautriausias vietas. Kaip aš sakau, vyram dažnai per finansus, nes jautri vieta. Ar per moteris mes, nu, o moteris per vaikus, tarkim, jeigu yra vaikai. Nu, yra tokie išbandymai, tai jau trejausiai vieta. Tai gal geriau nelaukim tų problemų, ne? Geriau kiekvieną dieną šiek tiek stebime, taigi nieko nereikalaujame, čia niekas daug, ne? Pozityviai būkite, realizuokite save, ilsėkite, sudorite iš pradžių ir poilsiu. Ir prašau, mėguokite, ir dar dirbkite tik 4 valandas, o tas tai suprantat, lėktorius, ne? Nes sakau, dirb siek čia, daryk, nesvarbu čia, ar... Ne, nereikia. Aukit patys. Viskas sutvarkys ir aplinkoje, nes jūs esate centras visatos savo. Tai reikia suvokti. Ar gerai? Ar atsakiau? Taip, tai nebūkit medžiai. Būk kaip medis. Būk. Jo, iš tiesų unikalūs kadrai, labai įdomas paskaitas būdavo. Gal kažkas tai žiūri dabar šitą video ir dalyvavo būtent šituose mokymuose, tai parašykit mums, draugai. Jo, bet įdomu, bet iš tikrųjų, kaip iš tikrųjų išaugo visą auditoriją, kaip išaugo. Dabar tokios diskusijos nesulauktų. Žmonės supranta jau ir savygdos esmę, ir, nu, sakau, per 10 metų pasikeitė žmonija, jinai jau... Anksčiau tai ateidavo iš tikrųjų, nu, tikrai, nežinau, subrendė samoningi kažkokie žmonės, jeigu taip sakykime, bet iš tikrųjų, matot, ir ginčias, ir nesugebėjimas, sakykime, sustoti, mąstyti, ir kažkoks vis tiek, vat, savo tiesų, ne, nemokėjimas klausyti, dabar visiškai kitokia auditorija, absoliučiai. Žmonės daug daugiau supranta, iš tikrųjų, tarp kitko, daug sunkiau jiem padėti. Čia aš bandėjau matyti, nu, parodyti, kad, nu, savygda gelbėjo nuo problemų gyvenime, ne, nes tu nelauki problemos, kad po tau reikėtų tada kažkas spręsti. Tu tiesiog užbėgi už akių, sakykime, nustengiasi. Ir tada atitinkamai tu augi. Todėl, nu jo, įdomiai. Ir aš, kiek aš, vat, kitoks, ne, aš bandau tėdinti įkinti.
Aš matau, kaip aš kalbu, aš bandau įtikinti va, ir taip toliau. Irgi nemoku taip klausyti, kaip dabar. Irgi kitaip. Labai įdomu stebėti, taip, labai įdomu. Mm. Good. Draugai, ką ten parašė dar, Astio? Ala. Aš norėčiau klausimą užduoti. Be? Tai va dabar papasakok, kiek jau metų tavo ABC mokymams ir kodėl, tu, va, kodėl tu būtent jos sukūrėjai, va, kaip ta gyvo mintis va, ta atėjo ir va, kiek jau tų metų šitiems mokymams, labai būtų įdomu sužinoti. Nu tai dabar atėjęs 8 metai, jeigu 14 sukūriau, 14 vasario 20 dieną buvo pirmas kursas ir gimė iš mokykla LT, kas prisimena. Kodėl iš mokykla, nes išmokinu, nemokinu visą gyvenimą, o išmokinu ir aišku reikia išmokti, išmokti ir išmokti taip pat. O kodėl testinį, kodėl būtent tokiu būdu, nu, tai užtruko tikrai ne vienus metus tą suvok, suprast, nes mane patį niekada netenkino visokios ten, nežinau, insightas, idėja, motyvacija, netenkino. Aš mačiau, kad tai nu, tikrai neduoda jokio rezultato, išskyrus ten pamaloninausi arba tau ten pradenu fainai. Ir ilgai priešinusi tam, kad sukurti iš vis mokymus, kurių galėtų žiūrėti visi žmonės, nes tai yra labai sudėtinga. Ir žiūrėti ne taip, kaip mokyklo viduriniai. Taip sukurti, kad kiekvienas žmogus galėtų pritaikyti, tai būtų nežalojant informaciją, kad kiekvienas pagal supratimą, galimybės galėtų pritaikyti, kad tai nebūtų, kad, na, sakykime, būtų įtrauktas žmogaus unikalumas. Tai, sakykime, tas žinias padaryti universalias. Mokykloje, pavyzdžiui, aš nelaikau, kad žinios yra universalios. Jos nėra universalios, kai tave verčia laikyti egzaminį, kad tu verčia per tam tikrą laiką kažką atlikti. Tave verčia, verčia ir verčia, nors tu gal norėtų kitaip, kitokių tempų, kitokių greičių ir taip toliau, kada tau yra, nu, sakykime, komfortiška, priimtina ir taip toliau. Todėl nėra egzaminų, todėl nieko neverti ten daryti. Taip, teko laiką nustatyti, kad, nu, kad nebūtų metų mokymai, ne, ką mes turim išmokti. Ta buvo tam tikra seka, per kurį laiką turi pasisavinti informaciją. Ten 3 mėnesiai, 2 mėnesiai, nu, pagal žinom, koks kursas. Tai pirmiausia gimė kursas, nu, atsirado iš daug įvairių ten įrašų, iš seminarų, iš paskaitų, iš stovyklų, ne, kaip, kaip mokymai tokie, ne. Bet patogime savygdos ABC, tai yra viską, ką reikia žinoti žmogui, kuris nori užsiimti savygdą, kuris nori progresuoti kaip asmenybę. 3 mėnesių, 24 pamokų, 48 valandų, tai toks topiniai mokymai. Tai jiem 2 metai praėjo, po to, be abejo, visada trūksta kažkokį gilinti žinias santykių prasme. Tada atsirado santykių ABC. Tada atsirado verslas ABC. Tai yra karjera, verslas, nu, kaip uždirbti pinigai, hierarchija, verslo ir taip toliau. Tiesiog irgi testiniai, irgi keletą mėnesių, irgi sudėta taip, kad tai galim būtų pritaikyti kaip universalias žinias, bet galim būtų iškart paimti panaudoti. Jo, nes labai nemėgstu tokio, žinot, kaip šneka ir nežinai, ką su to daryti. Nu, žinot, pasako, neaišku, ką daryti. Man turi būti aišku, ką daryti. Ne ką man padaryti, ne. Ką, dėl ko, dėl kokios priežasties, dėl ko tai vyksta ir ką su padaryti. Yra toks kaip suvokimas. A, aišku, aišku. Nes tai irgi sudėtinga, pasistengti suprasti. Nes jeigu mokymai sako, ką jums daryti, tai nemokymai. Tai yra įsakymas. Tai yra kariuomenė. Jeigu jie yra tokie lengvi, bet jūs patys sprendžiate, tai yra tarkim tinka, netinka. Jūs aiškiai suprantat, kad jeigu jūs tą atliksit, bus va taip. Aišku. Jo? Kad va taip. Va šitas balansas labai sudėtinga išgaudyti. Labai sudėtinga išgaudyti. Nes dažniausiai mokymai pas mus tai yra dresūra. Tai yra prievarta. O man pačiam tai niekada nepatiko. Nes aš nemėgstu, kai mane mokina, aš mėgstu mokintis pats. Ir va tokie mokymai yra. Todėl manau, kad pavyko ne visiems, tikrai ne visiems, nes ne tiek daug žmonių draugai nori keistis, nori prisimti atsakomybę už savo gyvenimą, nori įsisąmoninti, kad jie visus už viską atsakingi, ne, jie nori kaltinti kitus, kalti kiti jų problemose, be abejo, ir jeigu ne jie, tada aš, nu, ir taip toliau, toj mokymą, aišku, netinka tokiu žmonėm, nu, jie gali, aišku, pasirinkti pasikeisti, tada tiks, nes tai nebus kaltų.
nebus, nepulsti niekas, ne Rusas, ne Kinija, ne ten dar kas nors. Nebus niekas kaltas. Tai irgi sudėtinga, dar sudėtingiau, jeigu santykius, labai sunku mokinti santykių, grapura ir jai kartu negali, nes galimai ta pati situacija, abu jie neteisūs, nors jiems atrodo, kad kažkas neteisūs, kažkas teisūs, abu jie abu neteisūs, arba būna abu teisūs, kai būna šokas jiems, kaip ta prasme. No, yra ką veikti. Nu, bandykit sukurti mokymus, suprasti. Kaip tai lengva padaryti. Taip. Dabar, kaip prisimenu, tai jo. Aš, iš tikrųjų, aš norėčiau pasakyti, kad tavo savigaudos ABC mokymai yra top mokymai, iš visų ABC mokymų, be abejo, visi mokymai yra aukso vertės, bet kiek mes esam ateljensiume, kiek mes esam su tavim pažįstami ir teko tiesiog bendrauti su žmonėmis, kurie praėjo mokymą, tai tikrai mokymai yra numeris vienas. Ir tūkstančiai žmonių, kurie praėjo iš tos mokymus, jie tikrai turi rezultatą ir labai labai tau dėkingi. Tikiuosi. Tai yra, taip, tai yra, taip. Ir aš šiandien, nu, tiesiog negaliu nutilėti, nu, todėl, kad taip norisi moteriškai dar ir išplėpėti visą tai, kad būtent vat, mokymams dar mes turim tą akciją naujametinę šventinę. Ir, nu, aš šiek tiek noriu įsiterpti ir tiesiog, draugai, jeigu kažkam tai dar yra daug kažkokių tai klausimų, neaiškumų, jūs tiesiog pasinaudokit šitą galimybę, todėl, kad jinai dabar tik tai iki 31 dienos 24 valandos galioja. Todėl, kad jeigu jūs stebėt čia, čia tą matot, kiek žmonių praėjo, mes galime, aišku, dabar paklausti, kas praėjo ABC mokymus, arba kažko, ar saviugdos ABC mokymus, draugai, irgi pasidalinkit, būtumėm labai jums dėkingi. Ir parašykit irgi atsiliepimą, kaip šitie mokymai jums padėjo gyvenime. Tai yra labai labai svarbu. Ir nu, mes negalime apie tai nekalbėti, kažkur tai kampelį atsisėsti, naudotis savo žiniomis ir apie tai neskleisti. Todėl, kad nu, tai būtų savanaudiška, labai savanaudiška, pačiam gauti, pačiam turėti rezultatą ir nepasakyti kitam žmogui, kuriam to reikia. Yra šimtai žmonių tokių yra, šimtai. Taip. Bet mes negalime priversti. Jo, jų negalime. Tie mokymai yra tiems, kurie nori pokyčių, tie mokymai yra tiems, kurie nori kažką tai pakeisti gyvenime. Kaip tokiai, jokios prievartos, jokių kažkokių tai prašymų ateiti ir mokytis, bet yra galimybė ir, draugai, jūs galite ją pasinaudoti, o galite ją tiesiog nepasinaudoti. Ir tai yra jūsų teisė. Taip, ir draugai, išplėpėjau. Žodžiu, išplėpėjau. Taip, nu, iš tikrųjų, taip yra, ne, nu, pargint naujų metų šventės privalom kaip visi. Ir nėra čia nieko blogo, daryti nuolaidas, todėl čiupkit ir plus yra dviejų pamokų garantija. Tai tarkim, jūs pažiūrėjote dvi pamokas, jūs sakot, mokymai ne man, mes gražinom 100% sumokėtos sumos, jūs nieko nerizikuojat. Nesam niekam gražinę dar. Būkit pirmi. Pas mus savykdos ABC kursai, rekordas buvo 101 žmogus. Mokinosi, kol aš vedžiau dar gyvai juos. Aš pravedžiau, kadangi 3 mėnesių kursai, tai aš pravedžiau, man atrodo, 8 kartus, 3 mėnesius, tai buvo, aišku, pirmi 3-4 labai gerai, po to jau, nu, aš toks žmogus, kuris lekia į priekį. Ir aš sukuriu, palieku, vėl lėkiu, vėl lėkiu, vėl lėkiu. Kas lekia su manim kartu, labai džiaugiuosi, aš jūs matau. Jo, labai smagu, kažkam gauna tas žinias, pritaiko, jam yra gerai, jam pakanka, aš lėkiu toliau. Tai to čia yra privalumų ir trūkumų, trūkumų jo, aš nesėdžiu to savygos ABC ar ant santykių ABC ar kažkur, taip pat, žinot, kaip pedagogas, nesupykit. Ten 25 metai iš tos pačios knygutės, aš netoks. Tuo pačiu, aš visą laiką gaunu naujų žinių. Nes aš pakankamai priekyje esu, einu, man rodo, su civilizacija, ne, kaip jinai auga, tai yra progresuoja, vystosi, aš einu su ją. Dėl to aš galiu atnešti labai daug naujų žinių, nuo technologijų, nuo žmogaus, nuo biohackingo ir taip toliau, nuo vairių dalykų. Man tai įdomu. Naujovės mane džiugina, aš noriu eiti tik priekį. Aš nenoriu sukurti kažką ir sėdėti tą patį kalbėti, tai yra visiškai man įdomu, bet tai nebūtinai, kad nu, tiesa, tiesiog aš toks. Todėl, draugai, sakau, aš tą darau tik dėl to,
kad tai keičia mane, ne? Kad tai yra suprantama, kad jeigu mes pakeičiam mąstymą, pasikeičia mūsų veiksmai, pasikeičia rezultatas, tai yra vienintelis kelias į kažkokius tikslus, nu nėra kito kelio, kaip gali kitaip būti, kaip. Todėl nu, aš negaliu nesidalinti, negaliu nerašyti knygas, aš matau, kad tai tikrai reikalinga žmonėm. Nu, at, labai viskas paprasta, todėl irgi darykite tai, kas jums patinka, darykite tai, kas nu, augina jūs kaip asmenybė. Kaip tai patikrinti labai paprasta, jūs turite turėti daug energijos, tada jūs daro tai, kas jums skirta, jeigu jūs neturite energijos, reiškia, jūs daro tai, kas jums netinka. Kai rasite tai, kas jums tinka, ir turite energijos, tai jūs užmotyvuojate ir jūs norite tą daryti, tada bus rezultatas. Ne iš kart, reikės irgi žinių, bet bus bent jau energijos. Ačiū už atsiliepimus, smagu jūs. Ačiū draugai, labai daug atsiliepimų, gerų atsiliepimų, kaip aš sakiau. Aišku, aš daugą galėjau pasakyti, bet jūs matot, kad daug, daug žmonių patvirtino visą tai ir čia yra netušti žodžiai. Ir taip. Iš to aš norėčiau dar, Evgenijau, tokį tavo klausimą užduoti. Mes dabar kalbam apie tavo dešimtmetį. Tu jau veikloji, tu jau kaip guro save pareikšiai vat, prieš 10 metų, mokymai buvo sukurti 12 metais. Tai vat, sakyk, kodėl vis dėlto jau 10 metų tu kalbi tokiom temom ir jos neišsenka? Ir mes vis galvojom, ar ateis tas laikas, vat, kad jau viskas stop ir jau nebereikalingos bus tokios kalbos, tokie nukreipimai, šitie mokymai. Vat kodėlgi 10 metų, o temos tos pačios, aktualės tos pačios. Ir tai mes suprantam, kad tai iš tikrųjų nu, dar daug, daug metų bus aktualu. Ir kuo anksčiau tu ateisi į tas žinias, to tiesiog tu sau padėsi lengviau gyventi. Tai vat, kodėlgi taip vyksta? Geras klausimas, žinau, čia labai irgi privertė mane taip, ne tai, kad susimastyti, man aišku, dėl ko ar kaip, bet taip galvoje suformuoti tikslų taip kaip suvokimą gal. Žiūrėk, pirmas dalykas, vis tiek žmonės yra, sakykime, tokiai samoningumo piramidėj. Nu, yra kažkas šimtinio lygio samoningas, nu, suprantam, ne, dirbantis tai, kas jam patinka, mylintis žmonės, siekintis tavo tikslų, nežalojant kitų. Ir taip toliau, ekologiškas, organiškas, nesvarbu, ne kažkoks. Yra kažkoks kitas, kuris labai blogai viskas, ne? Todėl atitinkamai, kaip tam, kuris labai labai blogai, kokis klausimas užduos? Kodėl visi kalti, ne? Oi, aš nekaltas, visi kalti. Nu, jis tą užduos. Ir jam reikia pradėti, nu, nežinau, mano YouTube'o, sakykime, jeigu jums mane, bet nuo pačių paprasčiausių jo tokių dalykų, kurį aš, aišku, nedarau aš to. Aš nekalbu tą patį, bet man tenka atsakinėti tas pačias klausimas, nes kažkas mane randa, ateina, užduo YouTube'o, o aš laikausi, kad nu, jeigu aš jau čia taip skleidžiuosi, YouTube'e, Facebook'e, aš atsakau visus klausimus. Nesvarbu, kiek jis kartų pasikartos. Ir kas mane žino daug metų, žino, kad aš atsakinėjau 1000 kartų į tą patį klausimą. 1000 kartų ir atsakinėsiu. Nes nu, aš laikausi metų principų, kuriuos nu, skatino jo, kad jeigu atėjai, pasakėjai, padaryk viskas. Todėl ta piramidė, samoningumo, finansinės sveikatos, nesvarbu, kas tai yra, bet, sakykime, to samoningumo savybės, jinai bus. Reiškia, visą laiką bus žmonių, kurie nu, tik pradeda. Tam aš ir rašiau mokymus ir juos galima žiūrėti nuo online, ne, kad man reikėtų eiti ir tikrai mano vadu atsakinėti tą patį, mokinti to pačio, nu kažkaip nu, tikrai nuo vadu. Nes tada aš neprogresuoju, suprant, kad atsiprašant vėl pedagogas, kuris mokina 15 metų vaikus iš tos pačios knygutės, jis neprogresuoja, jis gyvena su 6 katiem tam pačiam butelėm. Ir tai liūdna. Gi galėtų progresuoti. Tai vat aš nenoriu pavirsti tokį pedagogą ar tam nesvarbu ką. Nesvarbu kokios ten srities. Ja, nenoriu. Ar blogai, kad jie yra tokių žmonių? Ne. Bet ar blogai gyvena, be abejo, kad atlyginimai tenkina, sveikata, kad jie vieniši, nu, jie galėtų būti nuostabų gyvenimą, kad geresnė. Ok, nu, čia kita tema, jo, tai reiškia, yra ta piramidė. Toliau, jo, pakartosiu tą antrą pusę, kad aš matau, kad jeigu tai kartuojas ir tai galime paversti sistemą, kaip keis savo gyvenimą, aš ir aš mokymus. Tam, kad man reikėtų kartuotis, kaip ir vat, paskutinis šių metų kursas, tai yra, kaip uždirbti daugiau. Nuo startuolių, nuo pritraukimo investicijų, produktas. Ir tai šio laikiškai 21 metų. Tai, kas laukia ateityje. Tai yra nerealus kursas, mokymai, įdėkit nuorodą, čiupkit irgi su ten 30% nuorodą, čiupkit. Nu, taigi ten, kiek ten pas mums 16 pamokų, ar kiek ten, neprisimenu. Ar ten 8 modeliai po ten 3, neprisimenu. Taigi,
5 moduliai po 3 pamokas. Jo, 15 pamokų, tai va, po 2 valandos turbūt. Ne, tai va, čia yra vau, 30 valandų iš manęs, kuris, nu, supranta, aš nestoju vietoj. Neaišku, iš kur aš dabar vedu, ne? Kuriam pasaulio taške. Todėl labai prasminga, naudinga ir man pavyksta, man atrodo, tai yra mokinti tokių dalykų, kuris įsisamino, tai jums aišku, ką daryti. Jūs niekada nebėgsit po mano pamokos kažką daryti, nes aš nesakysiu, eikite daryk įmonę, arba įsiskirk, arba įsimylėk. Ne, tai yra nemokymai, tai yra, nu, taip neveikia. Bet jūs po to, mąstydami apie tai, galvodami apie tai, taikydami kažkokius metodus, mąstymo, požiūrio, analizės, ne, jūs pradeda suprast, kas vyksta. Ir jūsų poelgiai automatiškai keičiasi. Ir dažnai būdavo irgi man sako, mano vienas pagerėjo viskas tvarkė. O dėl ko? Kaip dėl ko? Nu, tuo, kad, nu, aš taip, gal po mokymu? A, sako, susijęs su mokymais? Ne, žinok. Tai va, todėl aš manau, kad tai yra idealu. Idealu, kad nebūtų vau, kad nebūtų, ten, žinau, lūžio. Tai traumuojantis yra dalykai. Todėl. Aha. Noriu dar pasakyti vieną dalyką apie tavo mokymus, kaip uždirbti daugiau. Tai, kad kiekvienas prisijungęs dar gauna pakvietimą į Telegram kanalą su tavim, kur gali tau mokymų metu tiesiai užduoti klausimą, turėti savo mokytoją telefone, savo kišenėje, visur, kur jums reikia, bet kada. Tai va, tai labai didelis privalumas, manau, šių mokymų. Čiupkit, čiupkit. Ir irgi tas pats. Ten dviejų pamokų garantija. Pažiūrėti pamokos, nereikia man. Jokių problemų, nieko nerizikuoja. O taigi liks visam gyvenimui jums, suprantu. Tai va, toks dalykas. Tai va, todėl, va, sakau, aš nekartuoju to pačio, jeigu tai galim paversti sistemą. Toliau, visada bus žmonių, kurie pradeda eiti savigos kelių, nebūkit pasikėlę, nebūkit išdydus. Ne, padėkit jiems, nors galbūt tai atrodo, o, jau tai visi žino ir taip toliau. Plius, aš manau, kad tikrai žmonės sąmoningiai ir sakau, aš kaip žiūriu, nesupykite, kažkas iš jūsų ten buvo kokioj, va, lekcijoj arba paskaitoj. Ir kaip jūs bendravot, kokius klausimus uždavinėjot, ginčijotės, nusatėjot pas mokytoją, ne? Dabar taip nėra. Aš nežinau, turbūt tokie 5 metai to nevyksta. Klausimą užduoda, pagalvoja, apsvarsto, pasako savo nuomonę, viskas okei, čia nereikia tylėti. Bet tikrai žmonės pasikeitė, mes visi pasikeitė. Nu, aš dėl to džiaugiuosi. Ir kažkaip prisidėjau galbūt ir. Draugai, gal pažiūrim komentarus? Aš net nebijoju, kad prisidėjai, nes tik tai tokiu būdu žmonės galėjo evoliucionuoti toliau. Kiekviena tavo pamoka prasideda nuo to, kaip atsirinkti mokytoją ir kaip užduoti klausimus. Tai visi, kas nors truputį susipažino su tavim, jau šitus pagrindus turi. Galima eiti prie komentarų, tai matau, Irmantas komentuoja, kad šiais metais praėjo saviugdą ir pasikeitė kardinaliai, lyg būtų kitas žmogus. Sveikinam, Irmantai. O dar rašo, kad mokymai padėjo labiau susikoncentruoti, blaiviai vertinti padėtį ir dėkoja už gautą žinias. Super, smagu girdėti, smagu. Nežinau, gal apie dovaną papasakojam, ką nors. Ala kažkaip prasitarė, gal ir aš prasitarsiu. Ne, jis gal nuo manęs geriau. Geriau mane išnaudoti. Jis apie kažkokią tai dovaną sugalvojo, vat, prisijungdamas. Tai aš nežinau, ar ten kažko tai kažkas tai panorėjo ir kokia ten gali būti dovana, aš nežinau. Asti, aš nematau čatą, tai tu pasižiūrėk. Gerai, aš mačiau porą pasiūlymų. Evgenijus paklausė, ko žmonės norėtų dovanų. Ir vienas pasiūlymas buvo knyga. Jurgita siūlė. O Nijolė pasiūlė tokį pasiūlymą, kad geriausia dovana būtų susitikimas. Šaunolė. Tai gerai, darom susitikimą. Tik tai reikia palaukti, dabar vėl ten keičiasi kažkas su tais visais. Tai gerai, susitikimas, taip, priimta, mes tikrai apie tai irgi galvojam ir galvojam visada, patikėkit, mum irgi trūksta gyvų susitikimų, nors aišku, onlainas pas mus buvo visada ir mes čia irgi
gerai jaučiamės online, bet gyvų susitikimų mes irgi mėgėjai ir tikrai mes pakviesim gyvai susitikti. Tikrai padarysim. Taip. Kai šiek tiek situacija galbūt bus netokia sudėtinga. Jo, ir sausio gale pradėsim spręsti dėl stovyklos, kuri vyks kovo, tai ruoškitės, skrisim kažkur į šiltus kraštus ir bus turbo savaitė, bet reikia šiek tiek sulaukti tų visų pokyčių, kas čia vyks su tai vis vėl visais. Tai dabar Evgenijau, ta knyga buvo pasiūlyta, tai kam mes ją dabar nuosim? Kokią norit? Dabar spalvą rinksim. Galim. Kokios spalvos, kokios spalvos labiau patinka. Ir už ką mes ją padovanosim šitą knygą? Ne, žiūrėkit, mano buvo patarimas, kas seniausia su mumis, nu su manimi galbūt ne, bet 14 metai buvo ten, man atrodo, du žmonės ar trys. Trys. Jo, tai aš paklausiu jų, šitų žmonių, kurie mane žino nuo 2014 metų, kokios dovanos turėtumėt jūs. Ir parašykite. Ir paskui mes tą galim ten susiderinti, kad čia nesidėti, neužiminėti laiko ar kitų žmonių, kuriem nepasisekė taip senai pažinoti mane. Nereikia gerti visus. Tai pašnekam dar apie tą dešimtmetį, nes iš tikrųjų taip iš dalies tiek visko įvykę, žiūrėkit, nu labai įdomu, irgi pasakyti motivaciją. Nes jūs matėte tos video, kaip aš kalbu. Nu tai pradėjo, jūs įsivaizduojat ką, aš nuėjau kažkokį coachingo kursus, mane išmokino ten kalbėti, kaip laikyti rankos, kaip čia šukosina, kokį šlipsį uždėti, nežinau, dar kažką, kokiam kampe auditoriją stovėti, kaip koją pastatyti. Jūs įsivaizduojat, kad tai yra kas. Talentas tai yra. Aš manau, kad reikia tik talentų vadovautis ir daryti tai, kas pas jūs gaunas, ir tą tobulinti, ir dar yra ką veikti. Bet tai prieš save susigalvoja kažkodėl, kad o, gera čia, nežinau, bizniukas, nieko nebus. Ir tai rodo, kiek atsiranda ir dingsta žmonių, kurie net ir būna talentingi, bet nesugeba susitvarkyti, apie ką mes šnekam apie kitus. Na, tai čia yra faktas. Kiek žmonių praėjo mano mokymus ir bandė mokyti žmonės? Jūs neįsivaizduojate. Jūs neįsivaizduojate kiek. Kiek žmonių bandė kopijuoti, vokti ten, nežinau, apgauti, išduoti ir taip toliau. Ir ką? Jeigu aš daryčiau tai, kas man nesigauna geriausia, suprantat, kas būtų? Kas būtų? Nieko nepasiekčiau. Ir todėl, pažiūrėję mano tos senus video, kad mes rodom, čia jums motyvacija. Kad nėra tokio, kad va, ten man čia pasisekė, arba aš ten kažkoks super talentingas, ne, va, tiesiog man tai patiko, mums nebuvo energija. Aš sudariau, nesustojau daryti. Pas mane buvo metai, kai aš važinėjau, kai aš pravežiau per metus šimtą gyvų. Šimtą gyvų. Pabandykit pravesti per metus šimtą gyvų. Padalinkit, kiek reikia mėnesį pravesti. Tai davė man tai, kas, koks aš esu. Tai gal tu tada kažkaip tai trumpai išvados, va, dešimties išvados apibendrintum. Kažkokie tai va, svarbiausi įveikiai, kurie padėjo tau nesustoti, arba ir didžiausias vat, klaidos, mes irgi vat, tokia, į tokią vieną iš potėmių, didžiausias klaidos, kurios tu padarėjai ir kurios padėjo tau pasiekti. Būtent vat, perėjai kažkokias tai klaidas ir jos padėjo pasiekti tavo svajonių rezultatą, kurio tu norėjai. Ne, nu tai aš nežinau, man labai sunku taip pasakyti kažką, aš matot, sakau, aš labai toleruoju klaidas, labai toleruoju tiesiog, aš praktiškai jas nereaguoju, tai sunku pasakyti, kad jeigu būtų taip, paranaip, aš nesivaizduoju, aš nežinau. Nu, vat, sunkumas kažkoks tai išgyvenimas, kuris, nu, galbūt, vat, pradžiai nuvedė tave ne ten, bet jis atvėrė tavo akis ir tu tikrai pasiekiai, vat, kažką, kaip pamoka gyvenimo. Nežinau, kartais iš tikrųjų, man tai patrodo irgi keistai atrodo, ne, visi žmonės galvoja, jeigu tu kardinaliai keiši savo gyvenimą, tai būtinai turi būti pas tave didžiulė trauma. Taip, statistiškai turbūt taip vyksta. Bet taigi nebūtinai taip turi būti. Nebūtinai. Kaip ir matėt tam video, tarp kitko, ne, matėt, kad tą video irgi nelaukiu tos problemas, kad kažką keis, ne, nes iš tos dobės paskui reikia labai sunkiai lygti. Tai reiškia, iš esmės, turbūt sunkiausia buvo net ne su savim dirbti, o stebėtis žmonių nedėkingumų,
kai tu kaip ir nu, nieko nenori iš jų, ne, kaip ir pavyzdys, arba žmonių kritika kažkokia tai, ne, kur tu iš vis nieko nelieti, nieko neapkalbi, ne, ir taip toliau, nors gal jiems ir patiktų, jeigu aš ką nors apkalbėčiau ten, jie gal, nežinau, surinktų daug laikų ir peržiūrų, ja? Tu iš vis tiesiog daliniesi, jie ateina, šiukšlina tavo name, nežinau, primindo, prispjaudo, mano tas keista būdavo, nes aš niekada nekomentavau, nei nieko, nu, tiesiog kam. Nu, tas buvo keista, ne, arba žmonės, kuriems iš tikrųjų pasikeičia gyvenimas, jie tiesiog, nu, nežinau, ne tai, kad nedėkingi net, jie, nu, tiesiog net, nežinau, pyksta gal už tą pokytį, labai keista, man iki šiol net neaišku. Nu, ten galima lystis, tai dėl to, kad žmogus pasikeitė, pamatė, dėl to jis ten, nežinau, ten. Bet o tas buvo iš tikrųjų tai pakankamai sudėtinga, dėl mokint žmonės ne visiems. Kodėl? Nes mes visada norim gauti rezultatą. Nu, tarkim, darbe, veikloje, dar kažką, kažkur tai, ką mes veikiam, ne, tai mes norim rezultatą. Rezultatas dažniausiai būna tai kas. Nu, tai yra pinigai, pajamos, ne, jeigu tai santykiai, tai šokia emocija, jausmas, jo, ten pagarba, palaikymas, ne, nu vis tiek, ne, dėl kažkokio mūsų veiksmų, mes tikimės. Ir čia tu kaip žmogus visiškai normalus taip pat, jeigu tu kažką keiti, duodi žmogų, atsakai jam jo klausimus, ne, nelindi prie jo, jis tave pats randa, pats atina. Ir tu irgi kaip ir tikėsi. A žmonės kažkodėl tai, jo, neaišku gyvenime, jeigu tu kažką perki, nu, jis negaus tol, kol nesumės pinigų ir pasi nėra to varianto, kad neatsidėkot pinigais, nes jeigu kažko nori, sumoka, tada yra. O čia jis gali. Va tas buvo jo sudėtinga, taip. Galvoju, paskui pradėdė bejoti savim, tai gal to niekam nereikia, ką aš dabar čia. Nu, niekam nereikia. Tuo pačiu yra kita pusė. Daug nustabių žmonių, kurie tiesiog padėdavo, palaikydavo jūs, jo, aliansimas, jo, palaikydavo tiesiog, va šiaip, savo energiją, savo idėjom ir taip toliau, taip toliau. Ir taip toliau, taip toliau. Todėl labai įdomi. Kadangi aš labai daug ką veikiu, tai tiek įvyksta visokių įvykių, sunku įvardinti. Ir jeigu kažkas pamatotų turbūt nesėkmės dalykų, nu turbūt daugiausia negu pas jūs visus kartu sudėjus. Bet tuo pačiu ir įvykių, ir nuostabių žmonių, ir įdomių dalykų, nuo ko aš vilkuosi ir kaifuoju. Nepykit, tikėtina irgi daugiau negu pas jūs visus kartu sudėjus. Todėl visada yra balansas. Neįmanoma daryti mažai, klyst mažai, o gaut daug. Neįmanoma. Bet kiekvienas turi savo tą pusiausvyrą balansą. Aš ir norėjau pasakyti, kad todėl, kad tu propaguoji tą balansą, tu labai akivaizdžiai jį ir turi. Todėl kažkokie tai... Taip. Stengies visada turėti tą balansą. Todėl, vat, jeigu kažkoks tai įvykis tave netenkina, vis tiek šalia atsirado tas kažkoks tai jau įvykis, kuris tikrai jau atneša gerą rezultatą. Ir kai tu esi tokiam balansą, tai vat, galbūt tu kitaip ir reaguoji į tas kažkokias tai, nu, vadinamos klaidas. Aš išmokau gyventi kalbą. Ką aš bandau jūs išmokinti? Gyventi. Ja, ja. Bet gyvenimas išmok gyventi be tikslo turėjimo neįmanomas. Ir būti tikslas. Pas kažką būti parazitų visuomeniai. Nedirbti nuo jokio mokesčių, ten gyventi iš pašalpos, kažką prasukti. Nu, pas jį toks tikslas. Nu, ir jis išmoko taip gyventi. Ir gyvena. Žinot, parazitai yra trijų rušių. Jo, du yra normalus, tai yra vaikai ir pensininkai, o trečias tai yra tie, kurie vat, nesukuria jokios vertės, bet nori vis gauti kažką prasukti ir taip toliau. Nesukuria jokios vertės. Man, kai būdavo irgi, vat, aš kartais net atrašydavau, kai būdavo, ką, vat, tu čia, sako, kai tu rašysi 2000 nemokamų video YouTube, padovanosi 10 tūkstančių knygų ir tiek duosi, darysi dėl žmonių, tu man galėsi paaiškinti, bet aišku, tai diskusija, nu, žiūrėt, negalima gyventi su tokius, bet aš dar būdavo, ten, prieš 5, nu, 7, dar, vat, bandydavau ten rodyti. Kiek aš darau dėl žmonių, jie, čia, netogi tie žmonės ateina. Kam reikia, vat, jūs atėjo, dėkojat, ačiū jums. Ne, galite ir kritikuoti, bet tai konstruktyviai, ne kažkokas, nu. Tai ką žinot. Todėl įdomus tas dalykas, sudėtingas, prisipažinsiu, tikrai sudėtingas net ir man. Ir mano daug draugų irgi stebėsi, kad, nu, tarkim, kaip tu čia va, taip pats laikai ir taip toliau. Bet žmonės sąmoningėja ir tikrai, aš manau, jūs jaučiatgi, kad geriau. Nu, tikrai žmonės supranta daugiau ir taip toliau, ne, negu prieš 10 metų. Tikrai. Nu, aš jau sakydau, tai tu kažkos, nu, nenormalus, dievų tiki, ne? Nes dabar nesako to. Suprato, kad yra.
yra daug dalykų. Pas psichologą eiti jau kitam, jau normalu. Jau daug, nu, daug žmonių, čia nėra problema. Šiuo būtų gėda. Tai va, keičiasi pasaulis. Aišku, yra tam ir visokių niansų. Visokių niansų. Kova tarp tų visų irgi mokytų, ten kas geresnis. Kito neapšyksi, tai pas neiškilsi. Nu, čia, nu, kada to nebuvo. Draugai. Esti, jau gal mes turim klausimų. Dabar laikas bėga greitai. Ir... Jo, pažiūrim dar kažkiek klausimų. Klausimų nematau. Matau, Rokas pasidalino, jog su jumis kartu juda jau 2 metus. Praėjo savivaldos kursą ir aliansium narys. Yra noras tęsti kelionę ir dėkoja Evgenijui, kad nesustoji ir daliniesi. Taip, ačiū. Ačiū, Rokas, ačiū visiems, nes iš tikrųjų svarbu. Be abejo, tai mano tik vidinės. No, vidiniai tie dalykai, kad nešiaginu. Jeigu darysi ir lauksi vat, dėkingumo, ne, nu, tai niekur nenueisi, nes kažkas nepadėkos mėnesį, sakysi viskas, metų. Tai, tai tėl visada vat, reikia, mano energija yra tam. Viskas aš tave daryti. Ir jūs žinot, laimą prasideda tada, kada tu darai tai, ką nori. O tai labai sunku, nes niekas to nemokino. Plius tas, ką noriu, tai dažniausiai būna, nu, jeigu žemų visiškai, ne, lygio žmogaus, tai ten, aišku, pameluoti, apgauti, apkalbėti, duoti snukį, nu, suprantat, čia daryti, ką noriu. Bet jeigu kalbėti apie žmogų, nu, adekvato, jo, taip, samoningas, sakykime, tai net jam sudėtinga, ką aš noriu, nes tai yra gazina, tie norai gazina, bet tai yra vienintelis būdas gauti vis daugiau energijos, nu, ir, aišku, būti laimingu. Ir todėl tada tampa nebesvarbu. Ten ką pagalvos, ką atsakys, taip toliau. Keista, ne, tu darai vis tiek tam, kad gaut patvirtinimą. Nes jeigu dabar visi atėtų, sakytų, man nieko nepadėjo, ten viskas blogai, nu, tai negi aš eisiu ir darysiu toliau. Nu, aš kaip reakciją žiūriu. Tai va, todėl, ačiū, ačiū. Įdomu. Aš prisimenu, kad mes dar vieną dovaną neišdalinam, kurią mes paskelbsim jau kitą savaitę. Tai čia būtent susieta su tuo, jeigu kažkas tai pasinaudoja jau ir praeitą savaitę, kada mes paskelbėme, šitą savaitę pasinaudos būtent vat, šventinių pasiūlymų arba prisijungs ir taps aliansium nariu, tai mes kitą savaitę dar išdalinsim bus loterija ir vienam žmogui atiteks dar prizas namus. Gerai, liuks, liuks. Taip, kad viskas jūsų rankose. Tomas užduoda klausimą. Mhm. Įdomu, kaip buvo prieš 10 metų, bet dar įdomiau, kokia vizija. Mhm. 10 metų į priekį. Įdomu, iš tikrųjų įdomu. Aš daug kalbu per laivus, tai taip nenoriu įsiplėsti, bet jeigu taip susiaurinti palaišę tiemą, galbūt liečia mane daugiau, ne? Aišku, aš noriu toliau eiti. Aš noriu toliau eiti, toliau kurti. Aš noriu toliau eiti kurti mokymus kas met, kažkokią tą naują kursą, rašyti naują knygą. Kol tai yra manyje, noriu. Tam man reikia, aišku, nesustoti, neusisidėti, lėkti, bėgti, kad būt prieš akį, kad paruošė tas žinias jums, kad jūs atėję per to poreikį tų žinių, jūs jūs galėtumėt gauti, kaip aš padariau su, tarkim, santykiu, BC, verslo BC, arba va, dabar, kaip jūs ir daugiau, taigi čia yra šilaikiškos žinios, kurios va, dabar reikalingo žmogų žino. Ja, reikia suprasti, nes mes atėjome tokį tą pasaulį, kur žmogus turi žinoti. Ir jeigu kažkas galvoja, aš dirbu darbelį, gaunu atlyginimą, man to nereikia, jūs labai klysti. Nes problema, jinai neteina per vieną dieną, jinai kaupiasi, kaupiasi, kaupiasi ir kokio 5 minutės paskui tos, bum, jums, ir jūs, reikia 3 metų, kad išlysti. O kaip tai sudėtinga? Todėl mokytis ir mokytis ir mokytis, kaip pasakė vienas žmogus. Todėl ateinantis 10 metais pakeis visiškai pačius mokymų procesus, jau dabar pakito, aš matau, jo, kad dar aišku, mes, nu, žmogus, aišku, sunkiai keičiasi, bet iš tikrųjų dabar tokie greičiai, kad mes negalim sau leisti mokintis vieno dalyko ten 3, 4, 5 metus, tai yra, jis jau jo nebebus. Todėl dabar pirmą, ką reikia mokintis, kaip greitai įsisavinti žinias ir pasikeisti, tai yra pakeisti mąstymą greitai, o persiorientavai ir pasikeisti, ir mąstai kitaip, atitinkamai keičiasi veiksmai, yra kitas rezultatas. Tai yra greit keistis. Toliau, jeigu jūs specialistas, aš net nežinau, kol kas, ką tai eis, nes taip keičiasi technologijos, taip keičiasi tų specialistų, nu, tarkim, kaip darbuotojas, specialistas, ne, taip keičiasi poreikius jų,
kad labai sunku nuspėti, aš siūlau nežiūrėti toliau negu 2 metai. Jeigu jūs ta žmogus, kuris gali prisimti atsakomybę iš kitų žmonės, nu, realizacijos prasme, ne, darbo, karjeros, prisimti, viskas puiku, jums bus lengviau, bet jis turit būti labai aukšto lygio, va tas toks žmogus, kuris sugeba organizuoti, mąstyti konstruktyviai, mąstyti strategiškai, planuoti, nu, sakykime, aukšto lygio vadybą, jo, projektų valdymas. Eiti. Todėl, kad jūs, nu, vis tiek mes vis tik tikslus pasiekėm per žmonės, bet tiesiog tie žmonės progresuos ir auks tik tie, kurie sugebės, nu, iš tikrųjų progresuoti asmeniškai, nes tas žemesnės grandys užims IT, dirbtinis intelektas, užims robotai, robotizacija, ne, kad žmonės taps nebereikalingi tuos paprasčiausios. Išnyks daug profesijų. Atsiras daug mažiau profesijų, negu išnyks. Daug, 10 kartų. Ir todėl, reiškia, kokių žinių reikia iškoti, kas bus. Kol kas aš tokio lygio mokymų nekursu ateinančius 2-3 metus, tikrai ne. Tikrai ne. Ir net dilemų yra, kokius mokymus sukurti kitais metais, tai manau, kad mes praeisime, tokius mokymus padarysime palei mano trečią knygą, kad aš jums galėčiau pasakoti apie visas temas, aš jau sudėtinga, kad galėčiau ramiai papasakoti apie vieną temą ir papasakoti, kaip jį naudoti, nes čia darbo knyga. Kai kažkas man parkritikavo, sako, daug tušių lapų, čia ne tušti lapai, čia yra dirbti reikia su šitom visom schemom, su visais testais, reikia dirbti, kad augti ir progresuot, kad daugiau save pažinti. Tai tikėtina, kad tokie mokymai atsiras, nu, kokia sausia galbūt, jau gal ir pradėsime. Gyvi, kur aš kaip pirmą kartą mokymus pravedu gyvus, po to jie yra įrašas ir jūs jau galite įsigyti ir pažiūrėti. O po 2 metų žiūrėsime, kas bus. Tikėtina, kad mes ateisime tą lygį, kada žmogus taps dar daugiau individualus. Tai yra viskas priklausys tik nuo jo. Nebebus pagalbos valstybės, nebebus pagalbos dar kažko. Viskas priklausys tik nuo jo pačio. Tai yra, nu, čia ne iš egoistinės pusės, kad jis nesugebės, bet būtent nuo jo. Ir reikės išmokti gyventi nuo jam pasaulį, kuris greit keisis, reikės išmokti greit adaptuotis. Sakau, dar sudėtinga apibūdinti, bet aš numatau maždaug, kur mes čia einam. Tai va, todėl bus įdomus dešimtmetis, manau, labai bus įdomus. Aš pas jo labai laukiu. 3 metai, kokie bus šie lūžės. Man asmeniškai individualiai irgi taip pat. Aš ruošiuosi stipriai keistis, aš ruošiuosi stipriai progresuoti, aukti. Galbūt taip panašiai, kaip buvo kokiais nuo 12 iki 15 metų. Tai maždaug kažkas tokio atvyks. Tam reikės labai daug ką paleisti, labai daug ką pasiūsti, labai daug ką atsisakyti, daug ką priimti, daug ką sukurti, daug ką pradėti. Nu, kitaip nebūna. Todėl tai visada aišku yra iššūkis. Bet jeigu jūs tą mokate, jeigu jūs to mokinatės, reiškia susitvarkysit. Kitaip, nu, bus tada kaip pas visus. Pas daugumą. O mane tai niekada netenkino, todėl manau, kad bus linksma. Ir kas bus su manimi, manau, kad... Bet keista, ne, žiūrėkit, su manimi daug žmonių. Nu, eina per tą dešimtmetį. Ir kažkam aš nepasikeičiu ir kalbu taip pat per YouTube'ą. Kažkam aš tas, kuris kažkas ten mokinu, kažkam aš dar kažkoks, nu, įdomus, kažkam aš duodu insightus, ne? Kiek yra sluoksnių, o kažkas su manim kartu ir, vat, sėdi čia. Supranat, kaip? Kiek yra sluoksnių komunikacijos su žmonėmis, su žmogumis, su manimi. Kažkas mano mokiniu daro su mani verslus, kažkas dar kažką dar, kiek įvairių dalykų yra. Supranat, vat čia pat. Ir todėl labai sunku, tarsi santykių, tai yra paradoksas toksai, ne? Kad mes visiems žmonėms skirtingi žmonės. Nu, aš kaip žmogus, visiems skirtingas. Visiems skirtingas. Nu ir jūs taip pat be abejo. Nu, tiesiog visi, kas mums žiūri. Labai įdomu, paradoksas, ne? Bet čia ne mūsų problema, kad mes skirtingi. Nebijokit, jūs neturite būti vienodi. Jūs neturite visiems patikti ar ten, žinoma. Ne, čia daugiau problema žmonių. Nu, tiesiog, jie turite matyti visumą. O mes matom, ką galim suvokti. Tai va, nu aš šitaip. Biškį toliau nuėjau. Tai draugai, tai aš palieku jūs. Jūs apdovanokite, viską nuspręskite. Aš pasisakiau, jo, manau, kad ruoškite stovyklai, ruoškite nuo jums mokymas pagal mano trečią knygą. Manau, kad taip, nu 8-9%, kad tai bus. Na, ką, visiems gražių naujų. Aš norėčiau tau užduoti dar vieną klausimą. Gerai.
Man labai rūpi ir, nu, aš norėčiau gauti atsakymą. Gerai. O aš užduosiu klausimą, Astė, aš tavęs dabar sugalvojau dar vieną dovaną, kol Evgenijos kalbės, ar tu galėtum užpildyti tokią formą ir mes padovanosim žmonėms vieną iš mokymų senų. Aš išrinksiu kokį nors vieną senųjų mokymų. Tu formą, Astė, padaryk formą ir viskas. Jo, ir kol Evgenijus atsakinės, tu užpildi, kad žmonės galėtų tiesiog savo kontaktus palikti ir mes tą dovaną išsiusim. Aš, man rūpi toks klausimas, kokiam žmogui tu jau pasakytum, kad jam nereikia mokytis? Viskas, stop, tau nereikia žinių ir nustok. Ar būtų tokia? Nu, matai, mes suprantame, kad... Vienintelis žmogus, kurią mes galime tai pasakyti, tai yra laimingas žmogus. Kuris laimingas? Nu, sakykime, jis nieko nenori, bet nu, iš laimės nieko nenori, o ne depresijos, ne, jis nenori. Bet kaip aš galiu tai pasakyti, kada jis rytoj gal užsinorės? Ir tam reikės vėl žinių, ne, mokytis, kad kažką pasiekti, nes tai jis jau taps jau nelaimingas, ne, nu, kažką supras, suvoks, sakys, kodėl aš čia, nežinau, tą darau, tą dirbu, ar ten esu ten, kur esu. Ir todėl turbūt mes niekam negalim pasakyti. Nu, išskyrus to momentu, kada tas žmogus laimingas. Va taip gal geriau pasakyti. To momentu, kada tas žmogus laimingas, ir sakytų, man ten reikia, palauk, nusiramink, tugi viskas gerai, gerai. Nes kartais mes tame bėgime, ne, ir laimės tuos nepajuntam. Čia irgi atvirkštinis dalykas, ne, nu, vis tas progresas, vis lėkti, nu, jų žinių knygų, video žiūrėti, o gyveni kada, oi, tai, nu, vėliau, kada dar tą knygą perskaitysiu, tą video pažiūrėsiu, o tai niekada. Todėl čia tas balansas. Bet sakau, žmogus yra medis. Ir jūs nesustoja aukti, kol viskas. Nes jeigu jūs neaugai, neprogresuoja, tai pas jūs viskas tas pats, jūs jau sudžiuvęs medis, kuris toj nuo vėjo nukris. Viskas. Jis negyvas. Viskas, kas gyva, progresuoja ir auga. Keičiasi. Va tokiem reikia žmogui būti. Ala, atsakiau? Taip. Atsakiai, aš nežinau, Astė, ar tu spėjai ten paruošti tą... Taip, tas mūsų blonas yra, tai ten nesudėtinga. Jo, draugai, čiupkit dovaną, tikrai aš išrinksiu video, gausite video. 14 metų išrinksiu kokią valandą, dviejų kokią paskaitą, įdomu bus pažiūrėti, va tai mane ta scena, nu tikrai, smagu bus. Sakės, mes vakar vieną video su Astėm tokią nagrinėjom, kaip tik kaip patruošėmės laivui, tai labai vienai įdomu. Nu, paskui parodysim, galbūt tu pasakysi, kad gerai. Tikrai šitas vertas dėmesio. Mums labai patiko. Ok, liuks, super, smagu. Nu, va, to draugai, mes stengiamės. Jo, aš įrašiau tą video į formą, jeigu tau tiks, tai mes jį ir paliksim, jeigu netiks, tai atsiusim ką nors kitą. Gerai, ok, gerai, gut. Tai gali dar pabaigą, paskui įdėkit kokią nors dar trumpą mano senovinį. Labai įdomu pažiūrėti. Nu, iš tikrųjų, tai motyvacija, pagalvokite. Niekas man nieko nesuteikia. Jokių ten švogerių, jokių ten išlygų. Nesu mokinęsis to, nesu daręs. Dėka žinių, gyvenu kaip noriu. Tai kodėl bloga perspektyva investuoti ar mokintis? Nebūtinai iš manęs, nebūtinai ten jau. Čia konstruktuojam faktą, tiesiog, kad taip yra. Bus lengva? Ne. Bus įdomu? Taip. Tai va, todėl visim linkiu, niekada nesustot, kaip visada. Paleidi mane labiau. Šiaip, nu, nesinorėtų paleisti kažkaip. Nu, bet jau vis tiek. Pusantros valandos. Gerai, jau beveik pusantros valandos. Ir, nu, aš žinai, aš galiu tave laisvai paleisti, todėl kad aš džiaugiuos, kad tikrai dažnai komunikuojam, todėl kad visada šalia ir nu, labai džiaugiuosi. Ačiū tau už šitą bendravimą. Tad draugai, sakau, viskas jūsų rankose, aš galbūt vat, paleisiu Evgenijų ir pasakysiu irgi nuo savęs keletą minčių. Gerai, gerai. Draugai, nuo manęs ką, linksmų gražių šventės, kuri bus dabar penktadienį, ne, ir net nelinkėsiu, kad kiti metai bus geresni. Jie tikrai bus geresni, jeigu jūs būsite su mumis, jeigu jūs lavinsite save, mokinsite, tobulėsite, tikrai bus geresni. Dabar manau, kad ypatingai reikia mokintis, nes taip viskas greit keičiasi ir taip neaišku. Aišku, reikia pradėti nuo emocinio intelekto, nu, vėlgi imkit su nuolaida, čiupkit, mokinkitės, nes jeigu emocinį nesusitvarkot, sunku sutvarkyti su gyvenimu. Todėl viskas jūsų rankose, tą galima išmokti pirmin. Ačiū, kad tiek metų buvot dešimtmetį. Ačiū visiems. Gražių švenčių ir iki.
Sveiki. Ačiū. Ačiū, Evgenijau. Tai kągi, draugai, tiesiog dar kartą priminsiu apie progą, kurią šiandien paskelbėm, apie tas dovanas. Tikrai nuoširdžiai, tikrai draugiškai visą tai galvojam, visą tai jums kūriam, tam, kad jūs galėtumėt jaustis vis tiek kažkiek tai apsaugoti, todėl kad yra tokie mokymai, kurie padeda keisti gyvenime, yra tokia aplinka kūriama, kuri visada palaikys, padės, nukreips. Todėl viskas dėl jūsų, draugai, visiems tiems, kuriems to reikia. Tai galima pasinaudoti progą prisijungti prie Aliansiums. Man atrodo, 3 tik tai narystės pas mus liko tą gerą kainą. Jeigu Astė jau turi po ranką, gali informaciją įdėti irgi, kad galėtų pasižiūrėti, kas dar nematė. Ir kągi, draugai, tiksi laikas, jisai bėga ir tik nuo mūsų priklauso, ant kiek mes galėsim tą laiką pasinaudoti naudingai ir tą laiką suskirstyti tam, kad jisai nebėgtų veltui. Ir kągi, linkiu, kad šiais metais ir kitais metais, kiek šitų metų jau liko keletą dienų, jūs tiesiog irgi priimsit tinkamus savo sprendimus ir asmeninėme gyvenime, ir saviugdos kažkokių tai pokyčių irgi numatysit, juos suplanuosit. Visada yra, kaip sakė Evgenijaus, tos žinios, kurios gali jums padėti. Tiesiog reikia paieškoti, surasti ir padaryti pirmą žingsnį. Astijau. Taip, Ala, visiškai teisingai, viskas jūsų rankose, man šitas labiausiai patinka ir paprasta, ir nepaprasta, nes reikia prisimti atsakomybę, bet labai smagu, kai žinai, kad gali viską pats padaryti, sutvarkyti, ir čia komentaruose net mačiau buvo komentaras, kad kai pradėjau mokytis, ir netgi man taip pačiam buvo, galvojau, kaip čia man tas Evgenijus padės, o iš tikrųjų padeda mes patys sau, tik tai atsistojam ant jo pečių, ant jo žinių, su jo pagalba, su jo metodais, mes patys išgvildenam visas tas situacijas, išlūkštenam ir gyventi tampa lengviau. Tai viskas taip, jūsų rankos. Daug saviraškiškumo, daug pokyčių, tada šitą ateina į mūsų gyvenimą, kai mes priimam tą atsakomybę. Ir mes padedam tos visus pokyčius gyveninti tiesiog nuo savęs. Ir tada pradeda kažkokie tai stebuklai aplinkai darytis. Taip, tai palinkėsim kitais metais suimti savį rankas, jeigu dar nesuimėt. Ir imkite, naudokitės visais tais metodais, visko, ką mes duodam. Sėkite mūsų socialiniai erdvėjai. Šiemet jau buvo paskutinis laivas. Pasimatysim kitais metais. Tai prenumeruokit kanalus, ačiū, kad esate kartu. Komentaruose įdėjau įvairias pasiūlymus, kas dar kam įdomu, parašykite mum į Facebook'ą, į Messenger'ą, į YouTube'ą, nesvarbu. Susisiekite, visą laiką pabendraujam, padedam kiekvienam, kuris nori iš gyvenimo daugiau. Tai ačiū jums visiems ir gražaus vakaro. Ačiū, draugai, kad buvo su mumis, ačiū, draugai, kad mus stebit, ačiū, draugai, kad tiesiog jūs rūpinate savo gyvenimu. Ir dauguma iš jūsų, ar akivaizdžiai, ar neakivaizdžiai, tiesiog rodot pavyzdį kitiems. Ačiū jums labai ir iki sekančių kartų. Ačiū.